Ir po TV3 žinios studijoje Šrokas Petkevičius. Sveiki, pats metas apžvelgti ketvirtadienį. Ačiū, kad žiūrite. Istorinis aukščiausiojo teismo sprendimas politinės korupcijos byloje Masiulį, Gapšį ir Kurlianskį paliko už grotų. Kai kam nubraukė tik po kelis mėnesius. Nuosprendis liko galioti toks, kaip buvo, iš esmės. Niekada nebijau, kad sprendimas turėtų būti daugmaž toks. Paskutinė iš ankstinio balsavimo dieną susikivirčiojo 4 metus koalicijoje dirbę laisviečiai ir konservatoriai. Jeigu tai kvaksi kaip antis, yra panašu į antį, plaukia kaip antis. Laisviečiai kaltina konservatorius, kad šie išveža saviškius į užsienį balsuoti prieš Armonaitę. Išskirtinėme interviu TV3 žinioms Nausėda atsako į Šimonytės kaltinimus spekuliuojant Foxpay ir Navickienės skandalu. Kuo toliau, tuo graudžiau atrodo mėginimas atskirti vyrą ir žmoną, pavaizduoti, kad visa tai čia yra vyro problemos ir vyras su žmona sieja tik tai lovą ir žmona nieko nežino apie vyro veiklą. Klaipėdos teisme Skuodo skerdikas sako nežinantis, kodėl perpjovė gerklę gretimo kaimo gyventojui, o jo kūnas supjaustė pjūklų, esą nesipyko. Pripažįstat, ką padarėt? Taip. Įtariamasis lankydavosi psichiatrinėje ligoninėje, muždavo aplinkinius ir žmoną. Neilinis kerštas už svetimo tyrevimą Lentvarėje Kartvelas nupjovė lietuviui varpą. Atseit, kad dviese laikė jį pjovė, atseit taip, atseit su moterim rado. Teisės vairuoti neturėjusi Rūta Meilutytė sukėlė eismo įvykį, Kaune atsitrenkė į kitą automobilį. Energetikos reguliuotojas abonentinį mokestį už dujas smulkiausiems vartotojams rengiasi padvigubinti. Tai reikės puodą imti ir atstreikuot su tuo puodu ir kažką man galvos užvošt. Putinas Kazanėje kelia taurę su diktatoriais, būrė prieš vakarus nusiteikusi frontą. Nas abjinėjot stremlinį k formiruojanius pravidlyvovo, mnagopolierinovo miroporėtką. O Rusijos deputatai dar 30% didina išlaidas karui. Kada kiaulė laiminga, o kada patiria stresą? Europos Sąjungai susirūpinus tvartose laikomų kiaulio emocinę būseną, tyrimų ėmėsi dirbtinis intelektas. Istorinis aukščiausiojo teismo sprendimas politinės korupcijos byloje. Eligijus Masiulis, Vytautas Gapšys ir Raimondas Kurlianskis lieka už grotų. Nors siekia išteisinimo, bet Masiuliui teisėjų kolegija bausmė paliko tokią pačią. Gapšiui ir Kurlianskiui nubraukė po keletą mėnesių. Įkalintieji verdiktą išklausė nuotoliu, bet spėjo dar trumpai šnektelėti ir tarpusavį. Kurlianskis nustebo, kad Eligijus Masiulis kalėjime prarado itin daug svorio. 2016-aisiais Lietuvos politinė padangė sudrebėjo itin stipriai. Teisėsauga pričiupo tuometį liberalų sąjūdžio lyderį Eligijų Masiulį su 106 tūkstančiais eurų. Štai tik dabar STT išdrįso parodyti nuotrauką tos lemtingos degtinės dėžutės su pinigų kupiūromis. Dvi kurvelės su 200 eurų kupiūromis, kupiūrų iš viso 451 vienetų, viso 90 tūkstančių eurų. Masiulis tuo metu buvo laikomas būsimų premjeru, liberalams horizonte švietė auksinis laikas, bet viską aukštyn kojomis apvertė, vadinamasis MG Baltic politinės korupcijos tyrimas. Esu žmogiškąją prasme labai sukrėstas. Šiuo metu vyksta procesiniai veiksmai ir dėja negaliu nieko komentuoti. Vėliau sekė parlamentinis tyrimas, nustatęs, kaip plačiai išsikerojusi koncerno MG Baltic įtaka šalies politikoje. Daugybė teismo posėdžių, tačiau galiausiai visus įtariamuosius išteisino pirmosios instancijos teismas. Nesilaikė aukščiausiams valstybės pareigūnams keliamų nepriekaištingų elgesio standartų. Tačiau pagal 2016 metais galiojusių baudžiamojo kodekso nuostatas nusikalstamos veikos taip pat nepadarė. Visuomenė teisingumo nusivylė. Gaila, kad taip yra. Teisingumo nėra Lietuva kol kas. Čia Lietuva, čia teisingumo nerasta. Bet pernai lapkričio pabaigoje apeliacinis teismas nuosprendį pakeitė. Visi yra kalti. Eligijus Masiulis, Vytautas Gapšys ir Raimondas Kurlianskis keliauja į kalėjimą. Žmogiškąją prasme sunku, bet lengvas kelias, ne mūsų kelias. Dėjo, mačiau gertuvę, šlepetes,
turbūt kažką persirengti ir tiek. Masiulis į kalėjimą pasiūstas 5,5 metų, Gapšys 4,5. Raimondas Kurlianskis gavo 6 metų kalėjimo bausmę. Kalta pripažinta ir persivadinusi MG grupė. Taip pat Darbo partija ir Liberalų sąjūdis. Šie juridiniai vienetai gavo baudas. Bet visi nuteistieji nuosprendė apskundė aukščiausiajam teismui. Visa ši skandalinga istorija prasidėjo gana senokai, prieš 8 metus. Ta kart Lietuva buvo kiek kitokia negu dabar. Na, pavyzdžiui, minimalus mėnesinis atlyginimas, ta 2016 gegužė, buvo vos 350 eurų. Šiandien ši suma yra kone 2,5 karto didesnė, daugiau nei 900 eurų. Bet tik šiandien aukščiausiasis teismas šioje istorijoje padės tašką. Masiulis, Gapšys ir Kurlianskis bausmes atlieka Kaune, į posėdį jie prijungti nuotoliu. Kaip ir ten? Nu, nieko va, vasarą praleidom. Vis tik gerai. Sveiki. Raimondas Kurlianskis atkreipė dėmesį, kad per beveik metus laiko kalėjime Eligijus Masiulis gerokai sulyso. Kiek man proto pavėdėti? Nu, žinai, dabar jau stabilizavausi, viskas gerai. Režimas yra, tai svoris nei krenta, nei jau. Bet jo, pamečiu, tikrai atsigračiau, gal kur, nežinau, 26-27 kilogramus. Kaip pas, irgi gerai, atsigračiau. Galiausiai nuteistieji ir jų gyniai išgirsta teisėjų verdiktą. Nuteistojo Eligijaus Masiulio ir jo gynėjo advokato Ruslano Buiko kasacinius skundus atmesti. Visi nuteistieji lieka kalėjime. Masiuliui bausmė liko nepakeista. Gapšiui sumažinta 3 mėnesiais, o Kurlianskiui sumažinta pusmečiu. Iš esmės, apeliacinės instancijos teismo nuosprendis liko galioti toks, kaip buvo. Iš esmės, su nedideliais pakeitimais. Sakyčiau, sprendimas yra geras. Ir ne tik geras, bet ir, sakykime, atitinka, mano nuomonė, aukščiausius teisingo teismo sprendimo standartus. Steponavičiaus skundą teismas atmetė, jam liko 15 tūkstančių eurų bauda. Gustainiui bauda sumažino nuo 19 iki 15 tūkstančių. Darbo partijai palikta 301 tūkstančio eurų bauda. Liberalų sąjūdžiui jis sumažinta 3 tūkstančiais iki 374 tūkstančių. Koncernui MG grupė bauda sumažinta beveik 19 tūkstančių iki 1 110 tūkstančių eurų. Aukščiausias teismas turbūt pakeitė ir įrodinėjimo standartus tokiose bylose. Pasakė, jog asmenų kaltę galima įrodinėti ir Valstybės saugumo departamento raštais. Ar gali būti duotamas kyšis asmenį, kuris atliktų veiksmus, kurių jis pagal kompetenciją net negali atlikti? Iš Eligijaus Masiulio iš viso buvo konfiskuoti 240 tūkstančių eurų, kurie buvo pripažinti kaip kyšis. Paskutinė iš ankstinio balsavimo dieną Laisvės partijos kaltinimai konservatoriams manipuliuojant rinkimų rezultatais ir vežant į Lenkiją balsuoti rinkėjus iš Lietuvos. Laisviečiai aiškina, kad dalis konservatorių ir jiems prijaučiančių sekmadienį balsuos Lenkijoje, kad jų balsas užsiskaitytų pasaulio lietuvių apygardoje, kur kaunasi konservatorė Dalia Asanavičiūtė ir Laisvės partijos lyderė Aušrinė Armonaitė. Paskutinė iš ankstinio balsavimo diena, o sostinėje Lukiškio aikštėje ryte balsuoja vos vienas kitas. Labą dieną, atsiprašom už sumą išnipinę. Pats Skvernelis antrajame ture rungėsi su krašto apsaugos ministru, konservatoriumi Laurynu Kasčiūnu. Su kuriuo tarpusavio santykiai, kaip pats įvardyja, puikus. Su kuriuo galima diskutuoti, kuris neklyvai etikečių, neieško sąmokslų teorijų. Skvernelis jukais vilėsi, kad Kasčiūnas vardant gerų santykių sekmadienį prabalsuos už jį. Aš Lietuvos patriotas. Mat teoriškai turės tokią galimybę. Aš tikiuosi, kad jis taip ir padarys. Tačiau Skvernelis už Kasčiūną balsuoti negali. Mat registruotas visai kitoje apygardoje, kur rinkiminė kova dar įdomesnė. Labai įdomus, pasirinkau. Riešės rinkimų apygardoje varžosi du kandidatai. Su konservatoriais einanti Daiva Ulbinaitė ir Lenkų rinkimų akcijos atstovas Valdemar Urban. Tas pats, prieš kurį balsuoti per savivaldybių rinkimus, 2022 metais agitavo visos partijos, siekusios, kad Vilniaus rajono mero rinkimų nelaimėtų Tomaševskininkai. Eina!
Dabar visos centro kairės partijos ten remia Lenkų rinkimų akcijos atstovą. Nesusivienijo prieš konservatorius. Vertybiškai, kaip mus moko Tėvynės sąjunga, negaliu balsuoti už žmogų, kuris kažkada turėjo problemų su teisėsauga ir išvengė jų vien dėl to, kad prezidentė neliudijo baudžiamojo byloje. Tai už Valdemarą Urbaną. Be abejo. Skvernelis kalba apie Daivą Ulbinaitę, kuri buvo prezidentės Dalios Grybauskaitės patarėja. Rinkimų naktį Skvernelis atvyko pasveikinti Blinkevičiūtę su pergale pirmajame ture. Tuomet ir prasidėjo. Pirmos koalicijos formavimo užuomazgos. Kartu formuoti valdančią daugumą. Tačiau vien tik su Skvernelio partija socialdemokratai koalicijos nesudarys. Tad teko socdemams susitikti ir su valstiečiais. Jų lyderis Karbauskis apie Skvernelį ir jo partiečius, kurie pabėgo iš Karbauskio partijos, atsiliepė taip. Mums nėra džiugu dirbti su tais žmonėmis, kurie mus išdavė. Tuo metu Skvernelis apie Karbauskį turi daugiau ką pasakyti. Esą Karbauskio šeima kenkia nacionaliniam saugumui. Tvirtina, kad turi apie tai informacijos. Tiesiog išvadas tokias darau iš visos medžiagos. Ir tos informacijos, ką turiu. Kol į Seimą naujai išrinkti politikai rėjasi dėl vietos būsimoje valdžioje, rinkimams dar nepasibaigus rėtis pradėjo ranka rankon ketverius metus dirbę koalicijos partneriai. Pasaulio lietuvių apygardoje varžosi konservatorių kandidatė Dalia Asanavičiūtė ir Laisvės partijos lyderė Aušrinė Armonaitė. Pastarieji apkaltino konservatorius, kad šie planuoja vežti savo partiečius ir jiems prijaučiančius balsuoti į Lenkiją Seinus. Užsiregistravusių balsų skaičius yra augantis kaip ant mėlių ir mūsų atstovui prie VRK kilo klausimas, ar tik tai čia nėra, na, Tėvynės sąjungos draugai ir palaikytojai. Pasirodo, bet kas gali balsuoti pasaulio lietuvių apygardoje. Užtenka ne tik gyventi užsienyje, o paprasčiausiai važiuoti pro šalį. Jeigu tai kvaksi kaip antis, yra panašu į antį, plaukia kaip antis, tai tikriausiai yra antis. Laisvės partijos skaičiavimu atiduoti savo balsą Seinuose ketina mažiausiai 20 su konservatorių partija susijusių žmonių. Tokius kaltinimus išgirdusi konservatorių atstovė kaltės kratosi. Tai mane apskritai nustebino, kad aš esu to kaltinama ir dar organizuojant pavėžėjimą. Jūs neorganizuojat? Ne. Aš pati Dubline būsiu, ką aš organizuoti galiu. Paskui sako, kad apie balsuoti planuojančius kolegas Seinuose girdėjo, tačiau jų kelionės neorganizavo. Mat patys jai prisipasakojo, kad turi tokių ketinimų. Vienas tokių Vilius Semeška, kuris neva savaitgalį į Lenkiją laivų paplaukioti važiuoja. O jūs sakot šaunolis? Nu, tavo valia. Nu, tavo valia. Laisviečiai pripažįsta, kad tokių gudručių atsirado ir jų partijoje. Tačiau partijos valdyba savo narius įspėjo to nedaryti. Radom vieną buvusį kandidatą, kuris su šeima leis laiką Rygoje ir jam jau rekomendavom vis tik tai gal. Tokiais konservatorių manevrais jau susidomėjo vyriausiojo rinkimų komisija. Žada situaciją išsiaiškinti ir jei prireiks kreiptis į teisėsaugą. Tačiau priduria, kad reiškinys nėra masinis. Tikrai matome, kad tarp jų yra abiejų kandidačių, kolegų, buvusių kandidatų su šeimos nariais. Komisijos duomenimis tiek Rygoje, tiek Seinuose užsiregistravo po 14 rinkėjų, kurie niekada tose apygardose nėra balsavę. Esant reikalui, komisija apygardos balsus gali anuliuoti, jei nebus galima nustatyti tikrų rezultatų. Tik vakar rėžusi, kad prezidentūra iš Foxpay reikalų daro politinį skandalą, šiandien premjerė Ingrida Šimonytė turi gesinti naujus gaisrus. Laisvės partija apkaltino konservatorius, kad jie bando manipuliuoti Seimo rinkimais ir planuoja masinius pavėžėjimus į Seinus balsuoti už konservatorių kandidatę. Prezidentas Nausėda atrėžė, kad kuo toliau, tuo graudžiau atrodo mėginimas atskirti vyrą ir žmoną ir pavaizduoti, kad žmona nieko nežino apie vyro veiklą. Labą dieną, prezidente. Tai premjerė Šimonytė sako, kad prezidentūra daro politinį spaudimą dėl Foxpay. Esą Foxpay tai yra kriminalinė byla, kurią opozicija ir prezidentūra bando paversti politiniu skandalu ir esą taip jūs išnaudojat konservatorių patirtį prieš šią bylą. Tai kodėl išnaudojat ir kaip vertina tą Foxpay skandalą? Na, aš jau retai bekreipiu dėmesio į tai, ką premjerė ant mano pasakymo arba mano komandos pasakymo, taip išsireikščiu, užkomentuoja. Svarbiau yra kas kita. Svarbiau yra tai, kad šito skandalo, politinio skandalo mastas ir gylis plečiasi, atsiranda naujų aplinkybių. Ir kuo toliau, tuo graudžiau atrodo mėginimas atskirti vyrą ir žmoną, pavaizduoti, kad visa tai čia yra vyro problemos ir vyras su žmona sieja tik tai lovą.
ir žmona nieko nežino apie vyro veiklą, nežino, kodėl jis skrenda prabangių lėktuvų, privačių lėktuvų į Dubajų, nežino, kodėl šeima ištiko tokia finansinė sėkmė ir jie maudosi piniguose. Bet mes kalbame ne šiaip apie paprastą verslą, mes kalbame apie verslą, kuris yra susijęs su viešųjų įstaigų investicijomis, pirkimais. Ir tada nori, nenori, atsiranda klausimų, kodėl mūsų viešosios įstaigos perka paslaugas gerokai brangiau negu rinkoje. Klausimų yra labai daug. Ir mėginimas paslėpti pačios buvusios ministrės atsakomybę, na, atrodo tikrai labai neįtikinamai, nes aš net nebejoju, kad jeigu kažkas panašaus atsitiktų, pavyzdžiui, mano sutuoktiniai, ar kas nors atsitiktų oponuojančių politinių jėgų lyderių šeimose, kažkas panašaus, tai konservatoriai būtų tie patys pirmieji, kurie suorganizuotų didžiausius piketus ir sakytų, kad ne, negali būti vyro ir žmonos, reiškia, atskirimo ir kad vyras ir žmona yra lygiai taip pat atsakingi už tai, kas vyksta. Už poros dienų bus antras Seimo rinkimų turas. Na, dėliojamos įvairios ten dėlionės dėl tos koalicijos, na, ta prasme, ten žiūrima, kad socialdemokratai, Skvernelis, Karbauskis, bet, na, dažnai sakoma, kad be ketvirto to dėmens niekaip nebus. Kaip jūs vertintumėt, na, ta prasme, kaip jūs iš viso įsivaizduot, kokia bus koalicija ir kaip jūs vertintumėt Žemaitaitį koalicijoje? Žiūrėkite, mes apie Žemaitaitį kalbam kiekvieną dieną, bet istorija yra visiškai ne apie Žemaitaitį. Ir aš pripažįstu, kad Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionis demokratai tikrai turi gerų partinių strategų ir taktikų. Kartais nesusidaro toks įspūdis žvelgiant į tai, kaip jie elgiasi, bet jie turi tokių žmonių. Ir ką nusprendė šitie žmonės artėjant rinkimams? Rinkimai tikrai nebus tokie sėkmingi kaip 2020 metais ir galimai kai kurie partneriai net nepateks į Seimą, kas beje ir atsitiko. Laisvės partija nepateko. Reiškia, suformuoti tos pačios valdančiosios koalicijos net ir prie didžiausio optimizmo bus neįmanoma. Ką reikia padaryti? Reikia sugalvoti baubą. Žinant, kad konservatoriai per ilgus savo metus sugebėjo įgyti vieną labai keistą svertą savo rankose. Jeigu jų lyderis išeina ir pasako, kad kažkokia partija yra toksiška, kad reikia suformuoti sanitarinį kordoną, atsiras labai nemaža Lietuvos žmonių dalis, kuri eis ir balsuos būtent priešingai. Taip ir atsitiko. Tėvynės sąjunga Žemaitaičio partijai laimėjo daug balsų. Kas po to? Antras žingsnis yra svarbiausias. Tie balsai buvo surinkti iš dalies ir paimant juos iš partijos vardan Lietuvos, Karbauskio partijos. Ir buvo mėginama sukurti štai tokį vakuumą toje galimoje centro kairės koalicijoje, kad suformuoti tos koalicijos be Žemaitaičio būtų neįmanoma. Bet Žemaitaitis toksiškas. Ir kas tada prašosi į šitą valdančiosios koalicijos automobilį pavairuot? Prašosi Tėvynės sąjunga. Bet jeigu Žemaitaičio partija, frakcija surenka antrą vietą, vadinasi, jiems priklauso Seimo pirmininko postas. Kaip būtų, jeigu, va, tarkim, va, ar Žemaitaitis pats, ar ta pati gal Agnė Širinskienė pretenduotų? Ir ar jūs palaimintumėt jį, tarkim, kaip kokį ministrą? Žiūrėkite, Seimas išsirinks tokį Seimo pirmininką ir čia nei šitas prezidentas, nei koks nors buvęs ankstesnis prezidentas negali turėti įtakos, nes Seimo pirmininko rinkimai yra Seimo pirmininko rinkimai, tai vyksta Seime. Koalicijos sudarimas taip pat pagal Lietuvos Respublikos konstituciją nėra prezidentų priedermė, nes tai sudaro ir daro pačios partijos, bet prezidento vaidmo yra nepaprastai svarbu sudarant vyriausybę. Ir visa tai įvertinus, ką aš girdėjau per pastaruosius keletą mėnesių, be jokios abejonės, kad aš turėsiu tam tikras iš ankstinės nuostatas kandidatų atžvilgių, kurias pokalbio metu jie galės pakeisti į gerąją pusę arba nepakeis, jeigu jie neįtikins, kad visa tai, na, nebuvo tik tai kažkokia tai rinkimų žaidimo dalis. Bet tai galimybė yra pakeisti. Tarkim, kaip... Visada žmonės, turbūt tuo ir yra žmonės skirtingai nuo robotų, kad jie ir patys savo mąstymą gali pakeisti ir savo retoriką,
ir be jokios abejonės rinkėjų vertinimus gali pakeisti. Bet mes, va, tarkim, girdim dabar artėjant antram tam rinkimų turui, kad esą visgi koalicija gali formuoti ir konservatoriai. Bent jie patys sako, niekur neskubėkim, galbūt čia mes. Kaip jūs manote, ar iš tiesų, na, kiek realu, kad konservatoriai galėtų koaliciją formuoti? Jie negali formuoti tos koalicijos, kadangi jie nebeturi partnerių ir visiškai nesvarbu, kiek balsų jie surinks. Jie gali laimėti šitos rinkimus, jeigu kažkas tokio atsitiktų ypatingo. Bet pažiūrėkime į tai, kas ketintų ar norėtų su jais sudaryti valdančiąją koaliciją, kadangi balsų iki 71 trūks labai daug. Tai vienos partijos nėra, Laisvės partijos nėra, bet to aš nežinau, ar Laisvės partija turėdama arba laimėjusi vieną ar antrą mandatą norėtų bendradarbiauti su konservatoriais. Pasižiūrėkime, kas šiandien vyksta. Laisvės partija kaltina konservatorius labai rimtais nusikaltimais, mėginant manipuliuoti rinkimų rezultatu būtent užsienio lietuvių apygardoje. Liberalų sąjūdis, taip, galbūt, nors irgi turi daug nuoskaudų ir buvo totaliai konservatorius stumiami į kampą ir ignoruojami visus ketverius metus, bet tai ir yra viskas. Ir šito nepakanka koalicijai suformuoti. Kaip dabar su premjere? Tikriausiai su Blinkevičiūte, na, netikriausiai esat bendravęs ne kartą. Tai tarkim, ar jie eis premjeraut, ar visgi pasisuks ir kaip vertintumėt, jeigu Paluckas atsidurtų premjero pozicijoje? Aš visai nenoriu kvestionuoti ar kažkaip tai iš naujo versti kandidatę potencialią premjerę, pasirašyti krauju, kad jie tikrai bus premjerė. Na, visi esame suaugę žmonės, tame tarpe ir ponia Blinkevičiūtė pasakė tai ne kartą, pakartojo. Ir aš remiuosi tą pateiktą jos informaciją, kadangi iš žmogaus vidų aš negaliu įlysti ir nenoriu to daryti. Palucko kandidatūra, na taip, taip bus problemiška, bus nemalonių klausimų, kurie persekios jį nuo pat pirmųjų jo darbo dienų. Tai aš manau, kad mes šiandien negaiškime daug laiko ir apie tai nediskutuokime. Pirmadienį išauš gražus rytas, tikėkimės. Ir, na, mes jau tada tikrai labai konkrečiai kalbėsime apie tai, kas Lietuvą valdys artimiausius ketverius metus. Kaip jūs vertinat Valstybės saugumo departamentui skirtą finansavimą? Ir remdamasis grėsmėmis, jis prašė didesnio finansavimo, dabar matom, kad tas padidinimas nėra toks, kokio jie prašė, o kitais metais dar iš viso, na, ta prasme, planuojama dar sumažint. Tai kaip jūs žiūrit į tą situaciją, kad grėsmės nemažėjo, tai gal čia tiesiog kerštas valdančiųjų saugumo departamentui? Na, žinote, aš labai norėčiau tikėti, kad tų asmeniškumų nėra, bet kuomet būtent tos institucijos, kurių vadovai yra skiriami su Lietuvos Respublikos prezidento valia, yra būtent stekenami finansiškai, kito žodžio aš nerandu, aš turiu, nori, nenoriu konstatuoti tuos asmeniškumus ir mėginimus finansiškai apsunkinti šitų institucijų veiklą. Tai turint omenyje, kad šitos institucijos, nuo jų priklauso Lietuvos Respublikos nacionalinis saugumas, dar kartą pabrėžiu, nacionalinis saugumas tiesioginė to žodžio prasme, tai yra tiesiog nepateisinama ir tai yra net, sakyčiau, nusikalstama tai, kas yra daroma jų atžvilgiu. Kaip su karu Ukrainoje, kaip jūs vertinat, kokia gali būti tolimesnė eiga, nes vat, visai greitai, čia už poros savaičių, rinkimai Jungtinėse valstijose, prezidentas, na, galbūt prezidentų tapsiantis Trumpas tikina, kad esą visgi jisai žino, kaip tą karą užbaigt, kad esą, na, taip pat pabrėžia savo santykius bendravimas su Putinu. Tai ką tai reikštų mums, tiek Ukrainai? Jeigu jis taps prezidentu, Trumpas imsi šito reikalo, labai aiškiai iškils klausimas, ar tas taikos planas galimas teritorinių nuolaidų požiūriu. Jeigu ukrainiečiai nebus pasirengę teritorinėms nuolaidoms, aš manau, kad Putinas dabartinėme karo etape, nesvarbu, kas jį įtikinėtų, ar Trumpas, ar ponas Dievas, jis iš tikrųjų nebus pasirengęs paimti ir atsitraukti. Ir pirmiausia dėl to, kad jisai negalės šito žinios parduoti savo visuomeniai. Visuomenė traktuos jį kaip pralaimėtoją. Šito jis savo negali leisti, nes tokia visuomenė, kurią jis sukūrė, silpnieji nepripažįstami ir jie tampa aukomis. Tai manau, kad tokio susitarimo prielaidos yra gana menkos ir manau, kad būtų kalbama apie tai, kokias nuolaidas gali Ukraina padaryti tam, kad taika būtų pasiekta. Tai teoriškai būtų tartum ir taikos susitarimas Ukrainos sąlygomis, bet vis dėlto Ukrainai tai būtų
skausmingos sąlygos. Tai tarkim, prezidentė, jeigu visgi tas vadinamasis taikos planas, tas Ukrainos su Rusija įvyks, ar tai reiškia, kad grėsmė mums padidės? Tikrai taip. Tikrai taip. Ir čia nėra ką vynioti į popierių, kadangi visi mes puikiai suprantame, kad įkvėptas savo pusinės ar didesnės pergalės Ukrainoje Putinas nenurims, nes šį kartą jis kelia iššūkį visiems mums. Ir tada jau būtent diktatoriaus pasirinkimo reikalas, į ką jis pirmiausia atkreips dėmesį vėliau. Dėkui už pokalbį. Ačiū Jums. Visai išskirtinį TV3 žinių interviu su prezidentu Gitanu Nausėda žiūrėkite portale tv3.lt. Na, mes TV3 žiniuose sekame įvykius Kazanėje, kur teroristinis Rusijos prezidentas Putinas kartu su didžiausiais artimųjų rytų teroristais Iranu dėsto, kaip sugriaus vakarų dominavime pasaulyje. O su abiem šiais teroristais susirinka Jungtinių tautų generalinis sekretorius. Taip pat Kazanėje tęsiasi BRICS šalių susitikimas, kuriame Putinas džiugiai kilnoja taurę, neslepia pasitenkinimo ir kuria prieš vakarus nukreiptą frontą. O mes raginame jūs prisidėti prie kovos su šio blogio frontu Ukrainoje. Juk prisidėti prie dronų ukrainiečiams galime kiekvienas. Pagrindinio Hamas ir Hezbollah teroristų rėmėjo Irano prezidentas Masudas Pažeškianas, per 11 metų savo šalį nustekenęs Venezuelos autokratas Nikola Maduro, religinės represijas vykdančią policinę valstybę, kumščių valdantis Si Jinpingas ir jungtinių tautų moralinį autoritetą baigiantis sugriauti Antonio Guterišas. Spasibu. Ir visus juos, plačiai šipsodamasis ir keldamas taurę, priima tarptautinį arešto orderį užsitarnavęs karo nusikaltelis Vladimiras Putinas. Kazanėje vykstančiame BRICS susitikime pasakojantis pasakas apie tai, kad ne Ukraina yra auka, o Rusija. Vienas primerov etogo eto Ukraina, kuriuo įspolzuoju i įspolzuojat dla sozdania kritičiskih ugroz bezopasnosti Rosijai. Putinas Kazanėje stiprina prieš vakarus nukreiptą blogio žiedą. Su Irano teroristais žada pasirašyti strateginę sutartį ir postringauja apie tarptautines normas. Nas abejinėja stremlinė formiruojanios pravidlyvo, mnagopoliarnovo myro paretką, sabliudinių mėžnarodnych norm. Ir neslėpia bendro tikslo. Mes turime išardyti pasaulinį vakarų dominavimą. O jungtinių tautų generalinis sekretorius, anksčiau atsisakęs dalyvauti Ukrainos taikos susitikime, nusprendė, kad jam vieta čia, prie stalo kartu su teroristais, kalbėti apie vertybės. Turime išsaugoti jungtinių tautų chartijos vertybės, įstatymo viršenybę, nepriklausomybę, teritorinį vientisumą. Господин генеральный секретарь сказал о том, что мы должны все жить как одна большая семья. Уважаемый господин генеральный секретарь, мы так и живем. Вот в семьях, к сожалению, часто случаются размолвки, скандалы, дележ имущества. Дело иногда доходит и до драки. Путино бичулю шеймоя ир вейдмейней, павижу кинёс диктаторюс, вешай айшкина, кад реке стабдити кара Украиноя. Турыме уштикринте, кад конфликтас не исиплес ир не исиаскалос, сиекеме грейто ситуациос и спрендива. Бет ир толяу теке технологиас Русией, бе курю Москва варгу ар илгай тесту кара. Tiesa, The New York Times skelbė, kad Kinijai nepatinka Šiaurės Korėjos sprendimas siūsti karių Rusijai. Anot dienraščio, Pekinas nenori didesnės grėsmės savo pašonėje, nei jau dabar branduoliniais ginklais Pietų Korėjai grasinantis Pchenjanas. O Maskva kaip tik ir formalizuoja pretekstą tokiam chaosui. Korėjska strana. Rusijos deputatai šiandien ne tik palaikė siūlymą didinti išlaidas karui 30%, bet ir galutinai ratifikavo Pchenjano ir Maskvos vasarą pasirašytą karinį paktą, pagal kurį abi šalys viena kitą gins. В случае, если одна из сторон подвергнется вооруженному нападению со стороны какого-либо государства, оказавшись таким образом в состоянии войны. Taigi ir Rusija gintų Šiaurės Korėją, kuri formaliai vis dar kariauja su Pietų Korėja. Beje, kaip tik dabar Pietų Korėjoje vyksta karinės pratybos su amerikiečiais, įsipareigojusiais ginti Seulą karo atveju.
O Seule vieši Lenkijos prezidentas Andžejus Duda. Lenkija Pietų Korėjoje laimina korėjietiškų tankų K2 pirkimo sutartis. Lenkai dar 22-aisiais sudarė su Pietų Korėja 22 milijardų vertės tankų, haubicų, raketinės artilerijos ir naikintuvų pirkimo kontraktus. Pietų Korėja svarsto ir ginklų tiekimą Ukrainai, jei į jos žemę įžengs Šiaurės Korėjos kariai. Į Klaipėdos teismą atvežtas skuodo skerdiku pramentas 36 vyras. Jis kaltinamas, jog perpjovė gerklę gretimo kaimo gyventojui, o jo kūną grandininiu pjūklu supjaustė į dvi dalis. Vyras prisipažįsta tai padaręs, tačiau motyvų paaiškinti negali. Sako, kad pasielgė spontaniškai. Į Klaipėdos teismo salę surakintas antrankiais žengė 36 Skuodo rajono gyventojas Tomas Skudis. Vyras kaltinamas, jog prieš porą dienų užėjo pas gretimo kaimo gyventoją, kuris tuo metu grandininių pjūklų kieme pjaustė malkas. Visiškai blaivus Tomas Skudis be jokios priežasties vyrui atlenkiamų peiliukų perpjovė gerklę, o vėliau čiupo grandininį pjūklą ir jo kūną perpjovė per pusę. Vieną dalį paslėpė po šiferio lakštais, kitą nutempė į pievą. Jisai tiesiog jokių motyvų nenurodo, dėl ko galimai įvykdė šitą nusikaltimą. Tiesiog pasakė, kad spontaniškai kilo mintis. Jokių išgertuvių, nieko, rami aplinka, viskas tiesiog tokia situacija. Pats kaltinamasis visą laiką teisme sėdi nuleidęs galvą. Vis tik, kai pažvelgia į kamerą, nenostabu, kad aplinkiniai jį praminė skuodo skerdiku. Jis prisipažįsta, jog auką perpjovė. Nelabai atsimint, nekomentuosiu. Ar susipykot? Ar susipykot? Ne, nebūni. Ar pripažįstat, ką padarėt? Taip. O kodėl tai padarėt? Nekomentuosiu. Bet buvo kažkoks konfliktas tarp jūsų? Ne. Tad prokuroras prašo teismo vyrą suimti 3 mėnesiams. Dėl to, kad gali bėgti, slėptis ir daryti naujus nusikaltimus. Teismas tenkina prokuroro prašymą. Viena iš priežasčių vyras linkęs smurtauti, dažnai blaivus užpuldavo aplinkinius, buvo žiauriai sumušęs savo žmoną. Tačiau kol viską aiškinosi teisėsauga, vaikščiojo laisvėje. Jo atžvilgiu vyksta 2 ikiteisminiai tyrimai, būtent dėl smurtinių nusikaltimų. Aišku, jie netokio sunkaus pobūdžio, sakykim, kaip šita veika, kurios padarimu jisai įtariamas, tačiau rodo jo polinkį smurtauti ir tai suponuoja išvadai, kad gali daryti naujus nusikaltimus. Panašu, kad ir pats kaltinamasis nori atsidurti už grotų. Jisai tiesiog neprieštaravo prokuroro pareiškimui ir pasakė, kad neprieštarauju būti suimtas. Dabar vyras kaltinamas nužudimu, už kurį maksimali bausmė yra 15 metų kalėjime. Tačiau kaltinimas gali būti perkvalifikuotas ir į lavono išniekinimą. Tai pridėtų dar porą metų prie bausmės. Nors vyras ne kartą lankėsi Klaipėdos psichiatrinėje ligoninėje, kodėl ten jo nepaguldė ir kokias sveikatos problemas psichiatrai tyrė, niekas visuomeniai neatskleidžia. Ar jo psichinė būklė bus tiriama ir po šio nusikaltimo, kol kas neaišku. Dėl ekspertizės medicininės nebuvo? Kol kas ne. Šiame žiūrėme nusikaltime yra ir dar viena mislė. Perpjovė sauką grandininių pjūklų, žudikas užėjo pas kitą kaimyną pasisveikinti. Sakė, jog buvo grybauti. Pasak šio liudininko, ant kaltinamojo rūbų nebuvo nei lašelio kraujo. Tad egzistuoja versija, jog Tomas Skudis po nusikaltimo užėjo jauko sodybą ir persirengė jo rūbais. Aiškėja Lentvaryje vykusio konflikto, kur Sakartvelo pilietis lietuvių nupjovė lytinio organą detalės. Abu girti, abu kaimynams pažįstami. Gyventojai pasakojo, kad lietuvis permiegojo su Kartvelo sugyventinė, todėl šis ir griebėsi nusikaltimo. Įtariamasis buvo sulaikytas, bet paleistas į laisvę, pasirašęs pasižadėjimą neišvykti. Nukentėjusiojų rūpinasi medikai. Tai gal, ką žinau, gal jis lindo į kitą lūpą, aš ten nežinau iš tikrųjų. Gal pa žmoną jojo? Teisėsaugai šykštint visuomenį informacijos apie rezonansinį įvykį, kai vienas vyras kitam nupjovė lytinį organą, žiniomis dalyjasi Lentvario gyventojai. Jie sako, kad konfliktas kilo, kai Kartvelas apkaltino lietuvį permiegojus su jo mylimaja. Tad šis, kerštaudamas, nupjovė svetimo teriautojui lytinį organą. Gyventojai pasakoja, kad bute buvo kraujo fontanai. Nu nežinau, sakė, sudaužytas visas buvo. Atseit, kad dviesi laikė jį pjovė, atseit
taip, atseit su moterim rado, o mes kad žinom, kad jisai moters jokios neturėjo. Čia jisai tokias išgerintis žmogus. Lentvariečiai pasakoja, ką matė ir girdėjo lemtingą vakarą. Taip, atseit ten vienas kitam taip buvo, kad atpjovė ar inpjovė, nežinau. Paskui mačiau, kad greitukė atvažiavusio vakare. O paskui policija sakė, buvo atvažiavusi, ieškojo kažko. Policija apie įvykį kalba trumpai ir informacijos šykšti. Spalio 20 dieną apie 18 valandą buvo gautas pranešimas, kad Trakų rajone Lentvaryje yra rastas sužalotas neblaivus vyras, kuris gimęs 1980 metais. Jisai buvo paguldytas į ligoninę. Prokuratūra atskleidžia, kad įtariamasis Sakartvelo pilietis, turintis leidimą gyventi Lietuvoje. Įvykio vietoje sulaikytas neblaivus įtariamasis, kuriam nustatytos 2,52 promilės neblaivumas. Jis uždarytas į areštinę buvo ir pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl nesunkaus sveikatos sutrikdymo. Paskelbus apie tokią išvadą, pasipylė visuomenės komentarai, jei toks sveikatos sutrikdymas yra nesunkus, kaip tuomet atrodo sunkus. Visgi galiausiai prokuratūra pranešė, kad gavusi medikų išvadas, tyrimą perkvalifikavo į sunkų sveikatos sutrikdymą. Įtariamasis jau išleistas į laisvę, pasirašė pasižadėjimą neišvykti ir iš jo pareigūnai paėmė dokumentus. Paleido Gruziną. Tai paleido. Aliu, tai kodėl paleido, jeigu jam taip atsitiko? Apie nukentėjusiojo sveikatos būklę detalių medikai neatskleidžia. Žmonės sako, turintys informaciją, kad genitalijos žmogui buvo prisiūtos. Norfai, mano pažįstamą pardavėją, Norfai dirba, jinai man ir sakė, net buvo du vyrai, apsipirkt, sako, mes važiuojam pas jį pažiūrėti, sako, išoperuotas. Jau jį operavo tikrai. Tiesa, kaimynų istorija vietinių gyventojų panašu labai nešokiravo. Čia visko, žinokit, pas mus buvo ir pertrauktos galvas, ir viskas čia šitas pasižymėjęs, kaip sakė policija. Šankai. Plaukikė Rūta Meilutytė Kaune sukėlė avariją. Iškvietus policija paaiškėjo, kad avarijos kaltininkė pati Meilutytė neturi teisės vairuoti. Ją prarado dar prieš 4 metus dėl viršyto greičio. Avarija Kaune Jonavos gatvėje, į kurią pateko garsioji plaukikė Rūta Meilutytė, užfiksavo Kauno dienos žurnalistai. Apie vidurdienį ties Pilies žiedų sportininkės BMW atsitrenkė į moters vairuojamą Toyota Yaris. Matyt, pastarojo automobilio vairuotojo ir iškvietė policija. Žmonės per avariją nenukentėjo, tačiau tarnyboms paskambinusi pranešėja sakė, kad pildant teismo įvykio deklaraciją susidūrė su neaiškumais, kad reikia policijos pagalbos. Esą pasibaigęs kaltininkės vairuotojo pažymėjimo galiojimo laikas. Atvažiavus policijai paaiškėjo, kad 27 metų BMW vairuotoja Rūta Meilutytė net neturi teisės vairuoti. Sportininkė jį buvo atimta prieš 4 metus viršijus greitį. Teisės vairuoti jį neatgavus, nelaikė pakartotinių egzaminų ir nevykdė papildomų reikalavimų, būtinų norint atgauti teisę vairuoti. Meilutytei dabar gresia bauda nuo 300 iki 560 eurų. Be to, iš teisės neturinčio vairuoti asmens gali būti konfiskuotas ir automobilis. Ypač jei ta teisė buvo atimta ir asmuo anksčiau įkliuvęs vairuojantis, neturėdamas teisės vairuoti. Dirbtinis intelektas kiaulių gerovė, būtent jį mokslininkai pasitelkė savo tyrimams Europos Sąjungai susirūpinus ūkininkų tvartose laikomų kiaulių emocinę būseną. Padedant dirbtiniam intelektui, mokslininkai bando suprasti, kągi reiškia vienoks ar kitoks kiaulių kriuksėjimas bei žvėgimas. Štai taip bandys suprasti šių gyvūnų kalbą ir jausmus. Esą ūkininkams žinoti, kada kiaulė laiminga, o kada patiria stresą, yra labai svarbu, nes ir nuo to priklauso mėsos kokybė. Ką šis žavus paršelis nori pasakyti savo kriuksėjimu? Šie ir kiti gyvūnų garsai tapo Europos mokslininkų tyrimų objektu. Biologė Elodie, naudodama mikrofoną, įrašinėja kiaulių garsines reakcijas, kai jos ėda maistą arba žaidžia tarpusavyje. Kiaulių projektas buvo didelio Europos Sąjungos bendradarbiavimo, kurį pradėjome 2016 metais dalis. Tada pradėjome nuo visų turimų įrašų sujungimo, nes buvome suinteresuoti galiausiai sukurti ūkininkams skirtą priemonę, kuri leistų jiems sužinoti, kokios jų kiaulių emocijos. Iš įvairių Europos šalių buvo surinkta tūkstančiai kiaulių kriuksėjimų ir žviegimo garsų, tuomet į pagalbą pasitelktas dirbtinis intelektas. Algoritmas parodė, kad trumpas kriuksėjimas reiškia, jog kiaulė yra laiminga, o ilgas žviegimas, kad gyvūnas nėra laimingas.
Kita vertus, kriuksėjimas taip pat rodo, kad gyvūnas patiria stresą ar skausmą. Dabar, kai sparčiai populiarėja dirbtinio intelekto metodai, iš tikrųjų darosi vis lengviau tai daryti. Tai fantastiškas įrankis. Jis atveria tiek daug galimybių palyginti su rankiniu būdu peržiūrimais įrašais. Informacija apie gyvulių gerovę yra tikras ūkininkų lobynas, juk galutinio produkto mėsos kokybė priklauso ne tik nuo gyvulio fizinės būklės, bet ir nuo jų emocinės būsenos. Mes tęsime vos po minutės kitos, na ir sužinosite apie NBA sezono rekordinės klubų išlaidas. Laukia daugiau sporto ir žinoma orai. Taigi žiūrėkite. Sveiki sugrįžę. Jaunieji žalgiriečiai neprilygo prestižinės Manchester United futbolo akademijos talentams UEFA jaunimo lygoje. Žalgiris pralaimėjo, bet džiaugiasi į Anglijos klubo vartus pelnę 2 įvarčius. Išskirtinis įvykis Lietuvos futbolui Vilniuje žaidžia visame pasaulyje žinomas superklubas Manchester United. Tiesa, ne pagrindinė, o jaunimo iki 19 metų komanda. Be žiūrovų susirinko rekordinis skaičius Lietuvos jaunimo futbole – daugiau kaip 4200 ir kuria pasakišką atmosferą. Manchester United Anglijos jaunimo čempionai, o ne vienam šių vaikinų ekspertai piešia itin šviesią ateitį. Net jauniesiams žalgiriečiams tai išskirtinis šansas pasigalinėti su talentingais bendramžiais. Visgi UEFA jaunimo lygoje Žalgiris neprilygsta Manchester United ir pralaimi 2-5. Čia atvažiavo Manchester United, pas didžiausias, vienas didžiausių klubų pasaulyje. Ir mums pavyko įvartį mušto, kad įmušim antrą įvartį, tai patys matė stadione, tiesiog euforija. Kai atrodė, kad žalgiriečiams nepavyks išvengti sutriuškinimo, prabyla Vilius Kondratas. Stiprus smūgis į artimą kampą ir rezultatą švelnėja. O dar po poros minučių iš tos pačios vietos kamuolį į vartus siunčia ir kapitonas Romualdas Jansonas. Tai yra mano mėgstamiausias klubas. Tai buvo malonu tikrai mušti. Sprogo tikrai daug kas ten vidui, kai mušiau įvartį, bet tikrai, tikrai smagu. Gal dar vieną pavyksim mušti. Atsakomasias rungtynes Žalgiris ir Manchester United žais po 2 savaičių Anglijoje. Prasidėjo NBA kovos, o tarp sezonių klubai rekordiškai gausiai išlaidavo. Išvysime 3 lietuvius – Domantą Sabonį, Joną Valančiūną ir Matą Buzelį. Krepšinio legendos išskirtinėme interviu TV3 žinioms neslėpė laukia itin intriguojantis sezonas. Kiek milijardų dolerių išleido komando žaidėjams, apie tai žiūrėkite reportaže. Šitaip triumfuodami čempioniškai sezoną NBA lygoje užbaigė Bostono Celtics krepšininkai. Tarp jų ir vienas pergalės kalvių – Kristapas Porzingis iš Latvijos. Jis sako, kad per vasarą išlaikiusi brandolį jo komandą rimtai nusitaikiusi apginti čempionų trofėjų. Viskas priklausys nuo mūsų, ar apginsime titulą. Mes negalvojame apie tai, kad dabar mus medžios kiti. Mes vis dar norime būti patys medžiotojais. Trokštame dar vieno trofėjaus ir su tokiu pačiu alkiu kaip pernai, taip ir šiemet mes tai bandysime padaryti. Bet žinome, kaip tai sunku. Priimame šį iššūkį. Manau, jų šansai labai geri. Jie turi gerą komandą su puikiais charakteriais. Porzingis suteikė jiems pranašumą. Man patinka jų galimybės. Bet rytai šiemet geresnė. Filadelfija sustiprėjo, New York'as geresnis, Milwaukee'is visada tarp favoritų. Orlandas ir Cleveland'as kelia klausimų. Šiemet anot specialistų sustiprėjo rytų konferencija ir joje konkurencijos turėtų būti dar daugiau. O bene vienas skambiausių gynėjo Polo Džordžo perėjimas iš Los Angeles Clippers į Filadelfijos 76ers. Turėsime progą pamatyti, kaip Ja Morantas sugrįžta pasveikęs, kaip Karlas Anthony Townsas iš Minnesotos persikėlęs bandys prisitaikyti New York'e, Knicks gretose, Klay Thompson'as Dallas'e. Daug laukia įdomių istorijų šiemet. Viena įdomiausių istorijų lietuviams, kaip iš naujo Orleano Pelicans persikėlęs į Vašingtoną įsilies, Wizards gretose Jonas Valančiūnas. Anot ekspertų, 32 uteniškis ekipoje turėtų rodyti lyderystę jaunesniems komandos draugams. Tai yra vyriausias žaidėjas komandoje, bet faktas yra tas, kad Wizards šiuo metu ir nesikomplektuoja ir nesistato komandos pergalėms. Tai yra klubas jau ne vienerius metus rytų konferencijos apačioje, klubas, kuris galbūt labiau svajoja apie aukštus šaukimus, tų pačių aukščiausių jie niekaip negaudavo. Iki sezoninėse rungtynėse šitaip žybėjo Domantas Sabonis.
Jis bus daugiausiai uždirbantis lietuvis čempionate. Per metus klubas jam atseikės daugiau nei 40 milijonų Jungtinių Valstijų dolerių. Tai yra 4 kartus daugiau nei Valančiūno metinis uždarbis. NBA legenda Mičas Ričmondas, rungtyniavęs praeityje prieš Domanto Sabonio tėtį, legendinį Arvydą Sabonį, sako, kad pastaraisiais metais mato vis daugiau panašumų. Sabonis dabar primena savo tėtį, savo puikių žaidimų. Judesiais, tvirtumu ir sakramentas, manau, jam suteikia gerą progą parodyti, ką jis iš tiesų gali aikštelėje, ypač dabartinėje savo karjeroje. Prie dviejų lietuvių stipriausioje lygoje šiemet prisijungė ir Matas Buzelis, kai naujokų biržoje buvo pakviestas į Chicago's Bulls. Tiesa, šiemet ekspertai sako, jo užduotis yra priprasti prie tikrojo, vyriško krepšinio ir adaptuotis aukščiausiame lygyje. Matas Buzelis mums yra toks labiau kaip lietuviam, turiu omeny, toks kaip pasakų herojus. Mes kažką girdėjom, kažką matėm, kažką lyg ir jaučiam, kad čia kažkas įspūdingo, bet kol kas tai visa tai yra tik teorijoje, bet dar vis ne praktikoje. Šiemet užfiksuotas NBA rekordas. Klubai išleido beveik 7,5 milijardo dolerių naujoms sutartims su žaidėjais, kontraktų pratesimams ir naujokų pasirašymams. Pernai ši suma buvo 1,5 milijardo dolerių mažesnė. Toliau žiniuose orai, o krepšinio gerbėjams primenu, kad šį vakar Kauno Žalgiris žais Eurolygos rungtynes su Tel Avivo Maccabi. O transliacija jau už pusvalandžio prasidės per GO3 Sport kanalą. Tad gražaus vakaro ir iki. Sveiki. Orus Europoje rytoj lems viena didelė aukšto slėgio sritis ir tikra žemo slėgio smegduobė ties Airija. Saulėti orai nusidrieks nuo Baltijos iki Egėjo jūros, kitur dangų dengs debesis, vietomis gana stori. Šiluma nuo viduržemio jūros kyla į vakarų ir vidurio Europą, kitur orai labai vėsus irgi nebus. Romoje rytoj debesuota, palis ir šils iki 23 laipsnių, Barcelonoje panašus orai ir šils iki 21. Paryžiuje saulė pradebėsis ir 19 laipsnių, Londone truputį palis ir šils iki 18. Puikus orai bus Berlyne, čia šils iki 17, Varšuvoje sausa saulėta ir 13 laipsnių šilumos. Šiandien Lietuvoje buvo debesuota ir vėjuota, tačiau lietaus nebuvo. Artimiausią naktį nedaug kas te pasikeis, bus debesuota, lietaus nenumatoma, kur nors gali būti menkos dulksnos lašų. Dieną debesis po truputį plonės, vietomis žada pasirodyti ir saulė. Lietus nepasirodys. Lietuvos link vis dar plaukia drungni orai nuo Atlanto vandenyno. Artimiausia naktis nedaug ko skirsis nuo praėjusios. Pareičiais atvės iki 8-10, pietvakariuose 3-5 laipsnių. Rytoj oras šils neskubėdamas, kol sušils iki 11-13 laipsnių šilumos. Kitaip tariant, orai didesnių staigmenų nepateiks. Visą parą vyraus debesuotas dangus, bet rytoj popiet vietomis išsigiedris. Bus vėjuota, lietaus nenumatoma. Žemiausia temperatūra naktį 8-10, pietvakariuose 3-5, aukščiausia diena 11-13 laipsnių šilumos. Šeštadienį. Debesuotumas bus permainingas, vietomis trumpai ir dažniausiai negausiai palis. Naktį atvės iki 5-7, diena šils iki 12-14 laipsnių šilumos. Panašus orai bus ir sekmadienį. Kai kur trumpai ir negausiai palis, naktį vietomis rūkas, žemiausia temperatūra bus 8-10, aukščiausia diena vėl 12-14 laipsnių šilumos. Kągi, savaitės pabaigoje tikrai nesušalsime, o balų taškyti irgi nereikės. Tiek šį kartą apie orus, o pabaigoje gražiosios jūsų nuotraukos. Labai ačiū už jas ir likite su mumis.